buvo 85 metais, turbūt man buvo 10 metų. Ir pradėjau sportuoti lengvą atletiką. Atėjau į grupę su daug vaikų, apie 40, ir mes pradėjom sportuoti kaip ir visą lengvąją, o paskui visi praėjom vieną kilometrą ir atsirinko 10 ėjimų. Ir aš buvau tarp tų 10, taip ir prasidėjo viskas. Aš manau, mano dukra nežinau, ar norės sportuoti ėjimą, jinai eina gerai, techniškai, moka eiti, bet nenori ir ji nepatinka. Manau, kad ištvermė nėra jos stipriausia savybė. Aš kol kas neturiu planų, kol kas pradėjau sezoną galvodama apie klubą, apie naują klubą, dėl kurių turėsiu dalyvauti 3 km distancijoje. O vėliau bus matyti, turbūt kol kas sportuoju, kiekvieną dieną atsikeliu, darau treniruotę, bėgu, reinu ir tiesiog neplanuoju varžybų. Immigrant of love, it's a love that moved me to Portugal. Also weather and food and others that I discovered later, but the most clear reason it was that man that I met here, it was Portuguese and it's that we are together for 15 years and so it was the reason, my reason too. You are welcome.